labas vakaras, BCF LKL čempionato gerbėjai. Po šiokios tokios pertraukos vėl Lietuvos krepšinio lyga sugrįžta į BTV eterį ir šiandieną rungtynės iš Kėdainių. Juose Kėdainių Nevėžio krepšininkai susitinka su netokiais ir tolimais svečiais, su ekipa atvykusia iš Panevėžio. Žigo Dimecas buvo klausimas, ar rungtyniau šiandieną nėra jis visiškai atsigavęs, o čia Mindaugas Kupšas. Apsigina Kėdainių Nevėžis, čia Vilsonas lyg ir bandė prasižengti, tačiau to jam padaryti nepavyko. Herstas Adonė Markeris, taip pelno du taškus sukurti Lietuvos krepšinio lygoje, to jam padaryti nepavyksta. Minetas, čia yra greitasis politikas, apie kurį kalbėjome. Gyvybė būtų Minetas, turi ūgę ir svorio pranašumą ir patirties taip pat 2+1, kokį atkarpą žaidžia Nevėžis. Na ir be abejo sudėtinga, sunkiai. Atspėja čia Jonatovičiaus perdavimą ir dabar jau greitoje atakoje. Panevėžio Lietkabelis serviruoja fantastišką ataką ir Oekvu. Atliekamas metimas, Varnas aišku to patikėjo. Opa, čia susikaupęs pyktis, išlietas per kraštus. Vartas Matulis jau skuba į greitą polimą. Varnas dar kartą, tu taškai ir Martynas Varnas dar stoja prie. Praktikos ir įrodė, kad gali žaisti ilgai. Balašovas laisvas, kaipgi čia gynėsi dabar Lietkabelis po pick and roll. Pasikeitė rezultatyviomis atakomis šių rungtynių, kurias mums pristato degalinių tinklas ir Kilkiai antrajame kelinėje komandos, o čia Martynas Varnas. Bėga toliau šeimininkai. Na ir daug kynėšė Junakovičius pasirodęs komandą, dabar šis krepšininkas dar pataiko ir iš toli, nors ataka 2-2. Vilsono su Kupšu, Valinskas iš 3 taškų zonos pirmasis, Panevėžio Lietkabelio 3-taškis. Herstas į jo prasiveržimas ir Mindaugas Kupšas dabar iš žaidėjo poziciją. Jo kabinamas kamuolys ir parašiutas įleidžiamas į grįsų Varnu. Paskutinio Nevėžio ataka, Maldūnas spėjo uždaryti antrąjį rungtynių kelinį. Štai tokį metį. Savaržau pozicinės atakos. Na, bent jau po ilgosios pertraukos pirmosiose atakose pataiko Dontė Parkeris. Antrasis jo tritaškis. Trečiajame kelinyje dabar atlieka idealų perdavimą Kupšui. Pastarajam belieka tik pelnyti su kamuoliu ir nori vienas įveikti savo oponentą. Taip, apie ką ir kalbėjai, Gintautas Matulis yra pavojingas. Kanka žaidėjas, ten sujudėjo kamuolys. O va čia yra mintis, o čia yra namų darbai. O puikiai pademonstruoja charakterį, -1 taškas. Tarolis gauna kamuolį po krepšiu ir Panevėžio ekipa jau. Bet turėtų išnaudot pranašumą, Nevėžis, taip ir yra. Ir vėl dėluojantis Žiga Dimecas. Trečioji Linas Krepšio, priešinį kitą Balašovą. Keičiasi Nevėžis viską gynyboje. Ir už tai reikia mokėti Saulius Kulį. Slyga po varžovų lenta, Rogbu kamuolį pameta. Ir čia Labutis gali padėkoti už puikų perdavimą Varnui. Pagal kovą dėl kamuolių po varžovų lenta abi komandos. Valdas Vasilius, antrasis jo taiklus tolimas metimas šiandieną. Krepšininkų akistata. Rizikavo Tarolis, rizika iš dalies pasiteisino. Saulius Kulvietis. Antrą kartą. Rinka su kamuoliu, kaip sujudėjo kamuolys. Ir čia buvo sugalvota kitai, bet rezultatas liko tas pats. Nevėžis pradėjo strikti, pradėjo kritažniau. Donatas Tarolis. Du iš eilės, fantastiški Donato epizodai. Na, ne karjeros rungtynės yra sužaidęs ir naudingiau ir efektyviau Tarolis, tačiau šį sezoną taip dar jo rungtynės. Dar gaus savo šansiuką, dar bus ir Tarolis. Dabar neveikia, neveikia, spaus, varžovus nugalo. Panevėžio klubas šiandieną po ilgosios pertvarkos išsprendė visus savo klausimus. 97-80, toks galutinis rungtynių rezultatas.